Lietuvoje kas trečiam gyventojui diagnozuojamas padidintas kraujo spaudimas, kurio palydovas neretai yra ir padidėjęs cholesterolio kiekis kraujyje. Tokiems pacientams gydytojai paprastai skiria du ar daugiau skirtingų medikamentų, kurių vartojimas dažnam sukelia sunkumų. Lietuvos sveikatos mokslų universiteto ligoninės Kauno klinikų kardiologijos klinikos išeminės širdies ligos skyriaus vadovė profesorė Olivija Gustienė, remdamasi Pasaulio sveikatos organizacijos duomenimis, primena, jog tik trečdalis pacientų ne tik visame pasaulyje, bet ir Lietuvoje stropiai geria vaistus, nes pamiršta juos vartoti ar vartoja nereguliariai. Tik taip trečdalis pacientų detaliai laikosi mūsų paskirtų rekomendacijų. Didžioji dalis netkreipia dėmesio, ką gydytojas pasakė, greičiausiai tos rekomendacijos greitai pamirštamos. Medicinos dokumentų išraše nepaskaitomos, kokiosgi turėtų būti siektinas tikslinis arterinis kraujo spaudimas, koks turėtų būti siektinas sumažintas mažo tankio lipoproteinų cholesterolis, kad paciento aterosklerotinė liga širdies kraujagyslėse neprogresuotų arba bent jau progresuotų kaip galimai lėčiau. Pasak Lietuvos kardiologų draugijos prezidento, Lietuvos sveikatos mokslų universiteto ligoninės Kauno klinikų kardiologijos klinikos profesoriaus Rimvido Šlapiko, hipertonija ir dislipidemija yra nepagydomos ligos, jas galima tik valdyti. Yra gyvenimo realybė, ligos, kurios išvartos, ir hipertonija, dislipidemija yra nepagydomos, ligos jos tęsiasi visą gyvenimą. Nėra būdo kol kas genetiškai kažką padaryti, kad viskas dingtų. Tai cholesterolis, jeigu jis padidės, jis turi būti gydomas visą gyvenimą. Na, praleidimas tabletės dieną, dvi nieko tokio nepadaro, bet geriau aišku gerti kiekvieną dieną. Galbūt šiek tiek kitaip yra su antihipertensiniais vaistais, tarkim, neišgeri 2-3 dienas, spaudimas pakyla, gali patirti hemoraginį insultą. Tai, manau, čia yra svarbu. Bet visumoje tai vis tiek vaistai turi būti gerimi daktaro nustatytą tvarką ir laiku ir kiekvieną dieną. Pacientas turi teisę žinoti, kuo daugiau apie širdies ligas. Galbūt mes kalbame apie infarktą, insultą. Na, čia daugiau yra daktarų prerogatyva. Tačiau apie tas priežastis, kurios sukelia širdies ligas, tarkime, tą didįjį penketą cholesterolį spaudimą, nutukimą, cukraligę ir rūkimą, tikrai ligonis gali pats daugiau žinoti ir imtis būdų, kaip tai suvaldyti. Na, ir vėlgi nenoriu kalti paciento, kadangi kiekvieną dieną buvo 4-5 tabletės, tai yra vargas ir pagaliau ligoniai vyresnio amžiaus jau užmiršta paprasčiausiai. Tikrai turime labai daug įrodymų, tiek medicinos, tiek ir mūsų pačių iš klinikinės patirties, kad kuo daugiau tablečių yra paskiriama vartoti, tuo mažesnė tikimybė, kad jos bus vartojamos teisingai ir kad išliks reguliarus vartojamumas. Tada farmacijos pramonė tiesiog sudėjo reikiamą skaičių medžiagų į vieną tabletę ir pacientas paėmęs vieną tabletę gauna 3 vaistus iš karto laiku. Ir turbūt šansas, kad jis užmirš paimti tabletę yra mažesnis, negu jis vartos 3 tabletes ir vieną kažkurią praleis. Išeiti iš tokios situacijos pasiūlė mokslininkai, išradę naują medikamentų formą – kardiologų išmaniosiomis pakrikštytas politabletes. Šiai dienai turime galimybę sumažinti vartojimo tablečių kiekį, kuomet vienoje tabletėje yra kelių rūšių medikamentai, vadinamieji medikamentų deriniai. Ir tuo būdu, kaip pavyzdys, pacientas vietoj 3 ar 4 tablečių, jis gali vartoti tik tai vieną ir visos reikiamos veikliosios medžiagos bus vienoje tabletėje. Politabletės yra labai įvairios. Dažniausiai tai yra vaistai, kurie mažina arterinį kraujo spaudimą, gali retinti širdies susitraukimo dažnį, pulsą. Taip pat tose tabletėse kartu yra įdėta medžiaga, vadinamieji statinai gali būti įdėti, vaistai, kurie mažina padidėjusio cholesterolio koncentraciją kraujyje. Kadangi du pagrindiniai rizikos veiksniai aterosklerotinės širdies ligai yra hipertenzija ir dislipidemija, tai mes jau dedame vieną tabletę vaistai, kurie gydo cholesterolį ir kurie gydo spaudimą. Netgi viena tabletė būna nuo spaudimo, dvi nuo cholesterolio, arba dvi nuo spaudimo, viena nuo cholesterolio. Čia galbūt ne riba, aš manau, kad bus ir ketvirtas komponentas, nežinau, kas tai bus. Gal bus kažkas kito, kas perspėtų širdies ligas, tarkim aspirinas. Na, eksperimentai daromi. Deriniai tabletės tikrai yra nevienodos ir reikia išties aptarti su gydytoju, kokio preparato, kokia dalis yra toje politabletėje, kas yra labai svarbu. Ir derinys politabletė bus skirtinga kiekvienam pacientui, priklausomai nuo jo susirgimo, nuo jo pulso dažnio, kraujospūdžio, nuo cholesterolio padidėjimo laipsnio taip pat. Tik tai kas svarbu pacientui, kad jisai žinotų, kad jis iš tikrųjų naudoja visus jam reikiamus paskirtus vaistus,
kad toje vienoje tabletėje yra kelios sudėtinės dalys, jam reikia tai paaiškinti. Ir daugelis pacientų mūsų rekomendacijomis vartoti medikamentų derinius tikrai yra patenkinti, nes jie nepamiršta vaistų vartoti ir ta baimė didelio tablečių kiekio yra nugalima. Tai labai tikrai gera drausminanti priemonė ir tiesiog padeda išlaikyti tą vaisto vartojimą pacientui. Tai didelė naujovė. Mes derinam derinį su deriniu. 2 plus 2, 2 plus 3. Tai yra labai patogu, na, toks kaip ir žaidimas pacientui, tai patinka, jis mato, kad yra tiesiog 2 tabletės, 5 vaistai. Ir mums tai patinka, nes mes galvojame, kad pacientas tiesiog nepradinės tų vaistų ir jo komplajansas, tas vartojimo reguliarumas bus žymiai didesnis. Medikai džiaugiasi, kad toks vaistų derinys vienoje tabletėje jiems palengvina darbą, nes jau ir moksliniais tyrimais įrodyta, jog vartojant politabletes medikamentų suvartojimas pagerėja daugiau nei perpus, net 58%. Tiesa, šie deriniai skiriami pirmiausiai įsitikinus, ar jie pacientui tinka. Dažniausiai yra pradinis etapas, kuomet mes išbandome tuos vaistus atskirose tabletėse. Tačiau stacionare, kuomet pacientui jau yra paskirti medikamentai atskiromis tabletėmis ir išleidžiant pacientą, išrašant iš stacionaro, jaučiamės saugiai, tęsiant gydymą deriniuose, nes jau matome, kad tie vaistai pacientui tiko, nepasireiškia šalutiniai poveikiai, tada labai saugu tęsti skirti derinius ilgalaikiam gydymui. Ir labai norėčiau atkreipti dėmesį į keletą problemų, kad pacientai, kurie serga miokardo infarktų, kuriems yra priešinfarktinė būklė ir kurių dabar tokių pacientų dauguma mūsų skyriuje neretai patenka pas mus pavėluotai, uždelsia laiku kreiptis ir mūsų taikomas gydymas, mūsų intervencinės vainikinių arterijų procedūros kai kuriems pacientams yra atliekamos pavėluotai, pavėluotai atveriama kraujagyslė ir nukenčia širdies raumuo ir miokardo infarktas būna komplikuotos eigos. Manau, čia yra du klausimų aspektai. Viena, kad kada mes turėjome tą karantiną, tiesiog ligonių prieiga prie daktaro yra ribota. Ligonis sergantis širdies liga, chroninė liga, tarkim, širdies nepakankamumu, jam gali pablogėti ir pablogėjus turėtų kreiptis pas daktarą. Kada pas daktarą priimas yra sąlyginis, pavojingas dėl infekcijos, ligonis lieka namie ir tiesiog ta liga gilėja, paūmėjimas įvyksta namuose. Tai čia vienas aspektas. Kita vertus, nebas COVID-o jau tas virusas jisai moka prasiskersti ir miokardą ir sukerti tikrai labai negerus miokarditus. Tai nėra labai dažnas reiškinys, galbūt apibendrins mokslas vėliau, bet tą mes matome iš esmės. Ir manau, kad tai yra papildoma našta medicinai šitą COVID-iniai komplikacijos. Vis dėlto, komplikacijos, kurios gali įvykti dėl to, kad pacientas kreipsis pavėluotai, nebejotinai labiau pablogins jo gyvenimą, jo prognozę, negu kad tikimybė užsikrėsti COVID infekciją gydymo įstaigoje. Todėl labai norėtume paprašyti pacientų, kad jie nebijotų kreiptis į gydymo įstaigą. Naudojamos visos apsaugos priemonės ir pacientas patekęs į gydymo įstaigą, jis išties yra saugus.